Sveiki, čia Dainius. Jūs klausotės pirmojo mano podcastų pavadinimu Nelengvas milijonas. Juose pagrindinė tema visada bus pinigai. Prašau jūsų užsiprenumeruoti kanalą, nes tikrai dar daug kalbinsiu pačių įvairiausių profesijų atstovų ir aiškinsimės, kaip uždirbti milijoną. Šiandien mano pašnekovas Edvinas Girdvainis, profesionalus futbolininkas, Lietuvos rinktinės narys, gyvenantis iš futbolo. Žmogus, kuris apie pinigus ir galimybę šiame sporte papasakojo labai daug. Išgirsite apie jo pasirinkimus ir tai, ką reiškia kurti karjerą, kai garantijų nėra. Man atrodo, pokalbis pavyko. Gero klausimo. Važiuojam. Edvinai, džiaugiuosi, kad atvykai. Labas Dainiau, ačiū už kvietimą ir malonu gal atvykti ir pasimatyti su tavim čia Kaune, abiem debiutuoti. Taip, tai Edvinai, pirmas toks klausimas iš karto į ataką einantis. Ar tu milijonierius? Gal būtų, kaip čia pasakyta, sudėtinga atsakyti tau, jeigu kripto rinka pagaliau šoksi į bull runą, tai galimai būsiu. Supratau. Tai iš karto griebkim jauti už ragų, noriu paklausti tavęs apie tavo finansus. Pradėkim nuo tavo jaunystės, nuo pirmųjų pinigų, kai išvykai į Ispaniją ir Lenkiją. Kokia buvo ta finansinė realybė? Pasirašai kontraktą, ar atitiko tos sumos, kiek siūlė tau, kiek pasirašai ir kiek gaudavai? Gal aš nežinau, gal pradėti iš viso, gal nuo pat pradžių norėčiau, kad iš tikro to viso finansinio raštingumo visą gyvenimą mokiausi savo klaidų, nes mokyklui žinių kokių gavau, tai nežinau, ar man jos pravertė, nes kažkaip valdytų savo pinigų tikrai neišmokau ir grinai ėjau per gyvenimą ir nukenčiu kažkur tais ir susimoku už tai, suprantu, vėl toliau žingsniuoju ir taip po biškį mokiausi to finansinio raštingumo. Ir gal, nežinau, gal pradėti nuo pat pradžių, gal pirmas kartas, kai išvykau iš Klaipėdos, kiek man buvo berods 13 metų, tai pirmą kartą gavau iš mamos 200 litų ir man reikėjo pragyventi ten mėnesį laiko, nes visas kitas buvo mums apmokėta. Ir pirmą kartą susidūriau, kad reikia paskaičiuoti, kiek galiu išleisti, jeigu noriu sutaupyti ir panašiai, tai ten buvo pradėti dėti pirmi žingsniai, o po to sekė tas pirmasis kontraktas. Tai vėl išvažiavau į Italiją, buvo 17 metų ir dar pamenu, skrydom kartu su mama ir pasirašiau sutartį Italijoje ir pradžiai ten buvo eurai, o po to aš jos kaip pakeičiau į litus, ten berods buvo 6000 litų, tai ten buvo kažkas tai... Atrodė kosminiai pinigai tuo metu, ar ne? Kažkas tai vau ir atrodo, dabar galiu ten visą pasaulį nupirkti. Taip. O kaip su klaidomis? Pavyzdžiui, kokia tuo metu buvo tavo, tokia kvailiausias pirkinys, gal sakykime, kas iš šios dienos perspektyvos atrodo? Tai nežinau, atsimenu, pirmasis pirkinys iš mano pirmos algos, tai net grąžinau mamai skolą, nes atvažiavau į Italiją ir man reikėjo kompiuterio ir kaip dabar pamenu, nusipirkau MacBooką, baltą, net sakau, kai prisimenu, net kai išpakavau, net tą kvapą prisimenu jo, to MacBooką. Tai buvo pirmas pirkinys, mama paskolino pinigų, tai aš iš pirmos algos jai grąžinau. Ir gal tada sekė tokie pirkiniai, ko visada norėjau, bet niekada negalėjau sau leisti. Nusipirkau, pamenu, Gucci batus ir Louis Vuitton diržą. Bet čia Italijoje viskas buvo. Jo, Italijoje buvo ir atsimenu diržą ir striukę, už striukę ten atsimenu mokėjau ir 1000 litų ir panašiai ten. Man tuo metu buvo kažkas tai vau. Beje, diržas labai kokybiškas, kaip pat dabar dar turiu šį. Puiku, itališka kokybė, ar ne? Tai tokios buvo pirmas mano išlaidos. Bet tai nebuvo tokios, sakykime, kvaili pirkiniai, ar ne? Jeigu paklausytumėm kažkokių tai krepšininkų, kurie nusiperka didžiulius automobilius iš pirmo atlyginimo ir panašiai, tai pas tave labai natūralų žemiški pirkiniai buvo. Tai ką ir sakiau, dar tuo metu gal apie mašinas dar net negalvojau, gal ir būčiau ir ją pirkęs, bet tuo metu dar jaunas buvau, man ką galėjau padaryti, tai nuvažiuoti ir iš karto nusipirktas mane labiausiai gal ir gundė, ko aš neturėjau. Tai ir sakau, kad kažkaip taip tokie pirkiniai mano ir buvo.
Bet ar buvo eigoje tavo karjeros, tos pradžioje pačioje karjeros, kas tave mokytų, kur leisti pinigus, pasirašant tą pirmą kontraktą, ar buvo kažkoks, nežinau, agentas, ar šiaip klubo žmogus kažkoks, kuris sakytų, Edvinai, čia reikia elgtis atsakingai, ar su pinigais reikia elgtis taip, ar lydėjo kažkas tave tuo metu? Tai aš kaip atbėgu atgal ir galvoju, kaip viskas prasidėjo ir iš tikrųjų aš kažkada savo mamos klausiau, sakau, kaip tu taip drąsiai nebijojai ir leidai man valdyti pačiam visus tos pinigus. Ir nes realiai taip ir buvo, kad aš pasirašiau, mano mama visiškai nesikišo. Ir aš nežinau, gal ji norėjo, kad aš pats viską patirčiau, visus tas nuopolius, bet čia buvo, žiauriai drąsus sprendimas, aš nežinau, ar savo sūnui tai leisčiau. Ir aš grinai, kaip ir minėjau, per savo tas klaidas ir vien mokiausi. Bet iš kitos pusės, kai po to atėjo toks laikas biški sunkesnis karjeroj, kai ten vėluodavo atlyginimai kitose klubuose ir panašiai, ir aš galvoju, blemba, aš jau nebegaliu grįžti pas mamą ir prašyti pinigų. Taip, apie tai mes dar pakalbėsim truputėlį, ar ne, bet aš noriu dar sugrįžti. Nebuvo, ta prasme, jokio žmogaus iš klubo pusės, kuris sakytų, valdyk pinigus taip, ar ne, dabar NBA, tarkim, ar ten kažkokiuose tuose aukščiausiuose lygose yra atstovai kažkokie tai klubo, kurie moko, paskaitas kažkokias tai veda. Tai tavo karjeros pradžioje tokių žmonių nebuvo? Ne, visiškai nebuvo. Teko pačiam dorotis su tais dideliais pinigais tuo metu, ar ne, ir valdyti juos. Tikrai taip, viską pats dariau. Tai kitas klausimas, o kiek kainuoja būti futbolininku, ar ne? Nes visi mes skaitome apie ten Messi kontraktus, Ronaldo, visus kitų futbolininkų kažkokius tai pinigus daugiau mažiau, žurnalistai daugiau žino, turbūt paprasti žmonės mažiau, bet mažai kas kreipia dėmesį į tuos dalykus, kad būti futbolininku taip pat kainuoja. Tai tarkim, agento procentai, mokesčiai, būsto nuoma, kineziterapeutai, maistas, kelionės. Kiek realiai pinigų nuo atlyginimo iškeliauja tiem kitiem tokiam pašaliniam dalykam? Realiai labai priklauso, kokioj tu šaly žaidi. Tai aš nežinau, gal aš paliesiu gal dvi šalis, kur buvo pigiausiai ir kur buvo brangiausiai. Tai aš manau, kad man pigiausia gal buvo gyventi Azerbaidžane, Baku mieste. Tai ten toks, pavyzdžiui, ten automobilis man jo net nereikėjo, aš visur ten su Uberiu lakščiau, tai ten porą eurų ir tu nuvažiuoji kažkur, kur tau reikia ten, jeigu nori kažkur kažką pavalgyti, irgi ten nebrangiai tos pačios kažkokios tai individualios veiklos, ten po treniruočių, ten jeigu nori kažką tai su užsiėmimu kažkokiu, tai irgi jie nėra brangus, tai ten nebuvo brangu, ten iš tikrųjų tokios šalis, kur sportininkui apsimoka važiuoti, nes tu labai gali daug atsidėti iš šono. Tai dėl to buvo ten tikrai gerai. O Vokietija, tai visų pirma reikėtų pradėti nuo to, kad Vokietijoje buvo kalbama bruto, tai man buvo iš karto toks kaip keistas dalykas, dėl to, kad aš visur pripratęs kalbėti neto, tu susituri sumą, kokią tu gausi neto ir tau nebereikia sukti galvos. O Vokietijoje buvo taip, tai gal pirmas toks kaip nusivylimas kažkiek. Pamoka. Pamoka jo, kad atvažiavau, man buvo pasakyta, kad aš gausiu tiek ir tiek, bet aš papuoliau kitą mokesčių klasę, ne tokią, kokią gal ten jie galvoja, kad aš būsiu. Ir tada žiūriu, man perveda ten algą ir aš žiūriu, kad man pinigų mažiau įkrito. Tada ten žiūriu, ten kažkoks tai papildomas mokestis. Aš sakau, o kas čia per mokestis dar ten? Sako, tai čia bažnyčios mokestis, turi mokėti, va ten irgi papildomą, ten kažkokį tai procentą nuo savo tai algos. Tada ten, kas dar man toks, kaip šokiravo biški, kad Vokietijoje 6 savaitės, jei tu esi traumuotas, tavo klubas nebemoka atlyginimo, tau pradeda mokėti valstybė ir iki tam tikros sumos, o viskas kitas, kas yra viršaus, tu turi papildomai draustis. Tai va, mano atveju man dar ten apie 500 eurų drausti savo algą, jeigu aš būsiu ilgiau traumuotas nei 6 savaitės. Tada ten, kaip ir būsto nuoma, ten visokie internetai, telefonai, viskas žymiai brangiau ir tas pats sveikatos draudimas irgi ten privatus, neprivatus, tai dar ten vos ne 1000 su biškiu ten eurų išeidavo. Tai vat tokios, kur pigiausia ir kur brangiausia gal buvo gyventi. O kiek agento mokesčiai, ar jie skiriasi pagal šalį, tarkim, kiek reikia atseikyti ir nepaslaptis, kiek procentų kainuoja agento paslaugos? Iš tikrųjų,
Agentas tai kaip tu susitari, kiekvienas individualiai, ta prasme, tai buvo su vienu agentu, kuris ten susitardavo su klubu, kažkiek jis gaudavo ir tada dar papildomai ten apie 10 gal procentų nuo mano atlyginimo į mėnesį eidavo jam. O buvo kitas agentas, kuris tiesiogiai susitarė visas premijas, atlygį savo su klubu, pavyzdžiui, Vokietijoje, tai man kas patiko, kad viskas buvo aiškiai išdėstyta, aš pasirašiau savo kontraktą ir man buvo duota net pasirašyti ant agento kontraktą ir aš viską mačiau, kiek jis ir kada ko gaus. Tai čia individualiai, kiekvienas, tu kalbi, tu esi dėrybose su agentu. Tai kiek, jeigu nepaslapti, sumokėjai agentui? Bent kažkurio laikotarpio. Apie kokias sumas kalbam? Jeigu atvirai, tai ką gaudavo, kaip ir sakiau, kad tik Vokietijoje mačiau taip realiai, tai Vokietijoje, man atrodo, aš nepamenu dabar, gal ten buvo keli mokėjimai išdėstyti, tai aš nežinau, gal iš virš 20 000 gavo. Jisai nuo tavęs jau taip, tokį uždarbį, ne? Ten po 5 000, bet jie buvo išdėstyti ir ten plius papildomas premijos, jeigu mes ten pakylam į aukštesnę lygą, tai jeigu aš ten kažkiek varžybų sužaidžiu, jis irgi gauna, tai buvo tokie visokie įtraukti papildomi punktai. O agentas, ar jisai prisideda prie tavo karjeros, ar buvo tokiu atveju, kad jisai žaistų, tarkim, už kitą komandą, kaip sakyt, ar ne, kad jam tuo metu rūpėdavo tau ištraukti iš tavęs daugiau pinigų, o vėliau galbūt net nerūpėdavo, kaip tavo karjera klostys. Ar buvo tokiu atveju tavo karjerai? Man pasisekė, kad agentai, kurie buvo prie manęs, tai aš nepajaučiu, kad jie taip darytų. Ir iš tikrųjų visą laiką kaip ir jausdavau, kad jie palaiko mano pusę, jie visada stengdavosi rasti man geriausią variantą. Tai tikrai dėl to nesusidūriau iš tikrųjų su... O nebuvo tokių atvejų, kad būtų gėda dėrėtis su agentu dėl jo atlyginimo, ar ne? Ar pinigai tuo metu būdavo tabu, ar ne? Nes mes vis tiek tokia esam tauta, kurie tokie, būdavo mokomi nekalbėti apie pinigus, ar ne? Su tokia tema, slidi, ar ne? Ir sunku būtų kažkaip tai dėrėtis. Ar tau asmeniškai dėrybos su pačiu agentu vykdavo kažkokios, ar ne? Ar tiesiog kiek jisai pasakydavo, nuspręsdavot ir daugiau mažiau taip ir vykdavo viskas? Žinot, iš ten, kur aš kilęs, tai man užtekdavo tai, ką jis pasakydavo, ką aš gausiu. Ir aš daugiau nesirūpindavau, ką jisai gauna. Nes jisai iš vienos pusės ir sąžininga, nes jis tu pasako, ką tu gausi. Ir jeigu tu sakai, kad tau tinka, o ką jisai susitarė papildomai, tai jau ten yra jo. Tai aš į tai per daugiausiai nelįsdavau ir man tas visiškai nerūpėdavo. Aš žiūrėdavau, ką aš gaunu ir jei mane tas tenkina, tai aš daugiau jokių pretenzijų nereiškiu. Ar turėjai tokių kontraktų, kur dalis būdavo žadama ant popieriaus, o dalis, grinais kažkokiam ten lagaminėlį ar panašiai? Ir gal... Jeigu ne pats, galbūt žinai, kokių istorijų kažkas tokių turėjo yra atveju. Aišku, esu girdėjęs daug įvairių dalykų, bet gal pats buvau susidūręs, tai kai po Italijos etapo grįžau į Lietuvą ir pasirašiau sutartį ir man sako, žiūrėk, čia tiek gausi į kortelę, o tiek gausi į rankas. Ir aš galvoju, tai viskas okei. Koks skirtumas? Tai taip, bet kaip aš niekada nebuvau susidūręs, aš tada jaunas buvau, man ten gal buvo 18-19 metų, aš nelabai ir supratau, kodėl taip viskas yra daroma. Ir buvo susidurta ir aišku, aš tų į rankas nei kartų ir negavau. O tarkim, kalbant apie tas šalis kaip Azerbaidžanas, nežinau, Rusija, galbūt ta pati Lietuva, Latvija, ar tokie atvejai yra populiarūs, tokie atsiskaitimo būdai ar ne? Ne, žinokit, galbūt ir buvau Azerbaidžane, viskas buvo vedama į kortelę. Rusijoje irgi viskas buvo vedama į kortelę. Grinų pinigų nebuvau matęs nei toj šalyje, nei toj. Tikrai, nuoširdžiai sakau, kad kitiem galbūt ir biškį gal keista, bet iš tikrųjų viską gaudavau į kortelę. Aš nežinau, gal jie, esu girdėjęs, gal, kaip aš buvau užsienietis, gal jie ir nelabai pasitikėdavo, kad čia gal galėdavo išeiti kažkas, tai jie gal stengdavosi su tais užsieniečiais, kaip vadinami, nesavi žaidėjai, su jais viską tvarkingai, visą tą buhalteriją ves tvarkingai, nes jeigu būtų po to kažkoks konfliktas, tai kad jie nenuskambėtų kažkaip tai blogai. O atlyginimai, tarkim, nepaslaptis turbūt, kad futbole,
ir netgi galbūt ir topiniuose klubuose vėluoja kažkokia tai, ne, dalis atlyginimo, gal visas, gal dalis. Tau turbūt irgi teko tą patirti, ar ne? Ir kaip tu su tuo tvarkėsi, kaip išlikti ramiam, ar tai kerta per motivaciją, ar yra, na, vis tiek žinai, kad bus atsiskaityta? Iš tikrųjų toksai klausimas, kur kaip va dabar bėgu atgal vėl, kad pirmą kartą susidūriau su to grįžęs į Lietuvą, nes Italijoje pasirašęs pirmą kontraktą, ten visada gaudavau pinigus dieną į dieną. Ir va čia vėl buvo man tokia pamoka, kad aš Italijoje, kai gyvenau, kad visą laiką gyvendavau nuo atlyginimo iki atlyginimo. Viską taškydavau, į kairę, į dešinę, ta prasme. Ir visada galvojau, kad tas atlyginimas nenutrūkstamai man kristi tą kortelę. Ir tada, kaip ir grįžau į Lietuvą, irgi galvoju, kad, nu, tai viskas, pasirašiau sutartį, tai viskas oficialu, čia taip turi būti. Ir tada žiūriu, čia vėluoja, vis esu kažkokiais maitinamas pažadais. Kaip minėjau, tos, kur ten nei kortelė, tai iš viso ten jų, net žiūriu, nebekalba apie juos ten. Ir tokia susidūriau vėl su tokiu, nu, pirmas toksai dalykas gyvenime, kad blemba, čia reikia pagalvoti, kas bus ne tik rytoj ar poryt, jau reikia pradėti galvoti, kas bus ten ir už mėnesį ar už 2, jeigu negaučiau atlyginimo. Tai vat pirmas kartas, o daugiau, plius minus visur mokėdavo laiku, gal tik Azerbaidžane būdavo vėlavimai, bet galiausiai viską išmokėjęs ir Rusijoje gal buvo tokie didesni vėlavimai, nes ten irgi nesuprasdavau ten jų tos politikos, iš kur, kaip tie pinigai ateina į tą klubą, ten vos ne miesto meras duos, neduos, tai ten mums irgi sakydavo, va, čia bus kalbėjimas su miesto meru, čia jūs gausite tos pinigus. Tai gavosi, kad aš išvažiavau iš Rusijos, jie man vis tiek dar buvo skolingi, plus prisikaupė tų premijų už varžybas per visus metus, bet gerai, kad turėjau tą oficialų raštą, tai jau ėjau link to, kad juos paduoti į teismą, arbitražą, ne? Galim sakyti, kad išsireikalauti tuos pinigus per kažkokias tai instancijas ir galiausiai paskambina man vieną dieną ir sako, pasitikrink kortelę, pasitikrinu, viską pervedė ir tiesiog tai reikėjo, pas mamą buvau, kaip tik tada iš Tauragės per Sovietską į Kaliningradą nuvažiuoti, nusimti. Ai, netgi reikėjo vykti į Rusiją, nusimti tos pinigus, ar ne? Taip. Jau į banko poskirį kažkokią, ne? Įdomiai. Ar buvo taip, kad, na, krenta motivacija, ar ne, jeigu atlyginimas, na, laiku neįkrenta į kortelę, ar žaidi taip pat, ar na, vis tik tai pasisaugai labiau, arba galvoja apie kitą kažkokią karjeros stotelę? Kiek tai svarbu yra laiku gaunamas atlyginimas? Gal tuo metu, tai vat vėl, čia gyvenimo tokia kaip etapai, gal tuo metu, kai aš buvau vienas be šeimos, tas nelabai buvo svarbu, nes aš turėjau tikslą, aš norėjau žaisti futbolą. Ir gal labiau koncentraus, aišku, liūdėjau, pergyvenau, ta prasme, vis tiek galvoju, kaip reikės pragyventi, iš kur tų pinigų gauti, tada teisės įsilaikiau, mašinos norėjau, viską ir tikrai tas liūdino, bet turėjai tikslą ties futbolu. Jeigu atsitiktų tai dabar, kad ten kažkur vėluoja, nemoka atlyginimų, tai aišku, būčiau labai nusivylęs ir gal netgi ir galvočiau apie kažką kitą, kad, nu, išeit laukant, pakeisti klubą, nes turiu šeimą ir jau tas atlyginimas ir keliauja ne tik man. Tai va tokie, kad skirtumai, kad tada buvau vienas, o dabar jau reikėtų tikrai galvoti ir turbūt nusitraukti kontraktą ir išvykti. O kaip vykdavo prioritetų toks paskirstimas su agentu, ar ne? Tarkim, yra kažkoks pasiūlymas, aš kaip spėju, ar ne, būna ne vienas pasiūlymas, keli klubai domisi, ten, tarkim, 3 ar ne būdavo. Kaip rinkdavotės pagal kokius prioritetus? Ar ten didesnė alga, ar šalis kažkokia ten, nežinau, galbūt pigesnė, ar dar kažkokie tai kiti motyvo, ar arčiau Lietuvos, ar galbūt Lietuvoje? Kaip vyksta tas pasirinkimas? Aišku, gal būdavo, nežinau, gal 2 dalykai. Tai pirma, koks tai lygio čempionatas. Ir antra, kokias tau finansinės ten sąlygas tau gali jie suteikti. Tai va tokie 2 dalykai, kuriuos ten kreipdavom labiausiai dėmesį. Ir sakau, kad perspektyvą žiūrėtum, kokia ten bus. Tai kartu su agentu dėliodavot, ar dalyvaudavo dar kažkokie tai žmonės, tarkim, ten, nežinau, kažkokią įtaką arba kažkokį dėmesį rodydavo tų klubų treneriai, gal dar kažkokie pašaliniai žmonės? Ne, iš tikrųjų, dviese su agentu, tai tas pas mane buvo per gyvenimą iš viso 3 agentai. Tai pirmas buvo, kuris išvežė ten mane į Italiją, kai aš buvau visiškai jaunas, tai jisai plius minus kalbėdavo su mano mama. Tai tada antras buvo tas mano jau agentas, su kuriuo, galim sakyti, ir atėjau į tą didį futbolą. Tai
tai jis buvo lietuvis, tai aš kaip pats be tėčio augęs, tai man jo patarimai tai būdavo labai svarbus. Tai su juo daugiausiai viską ir kalbėdavom, dėrėdavomės o trečiasis jau buvo vokietis, jau sakau, jau čia tas mano jau kitas gyvenimo etapas, kur aš jau gal labiau aš jau viską priiminėdavau, visokius sprendimus ir sakydavau, kas man tinka ir netinka. O kaip vyksta agento pakeitimas? Ar ne? Tarkim, ar jisai tavo lūkesčių neišpildo, ar kokios būna, dėl ko keiti agentą? Tai gal nežinau, pirmąjį agentą pakeičiau dėl to, kad jo gal kažko tikėjaus daugiau ir nepavyko to pasiekti su juo ir tada buvau kažkurį tais laiką be agento, tai dėl to pakeičiau. Su antruoju tiesiog kažkoks atėjo tas, nežinau, gal ir jau ilgą laiką kartu buvom pradirbę, tiesiog jau gal kažko ir aš pats kažko norėjau naujesnio pabandyti ir panašiai, tai gal dėl to. O su trečiuoju tai palaikom tą ryšį ir aš kaip sakau, gal man dabar gal pačiam jau kaip ir nelabai gal ir reikia to agento, gal kažkiek tais aš jau ir galiu plius minus jau ir pats kalbėti už save ir kažkur tais per kažkokius tai pažįstamus trenerius, kurie jau dirbė su manim vykti. O negalvoji pats apie agento darbą? Vis tiek jau žinai daug užkulisinių dalykų, kaip jie veikia, kaip kalbinami yra žaidėjai. Gal ir galvočiau, bet Lietuvoje iš tikrųjų yra, ta maža rinka yra ir čia tų agentų yra didelė labai konkurencija, aš manau, kad jų čia jau ir tikrai yra pakankamai ir jeigu tu norėtum tikrai rimtai užsiimti šituo, jau reikėtų išplaukti bendrai į visą pasaulio futbolą. Tai aš kažkokių tai tokių ambicijų tapti agentų neturiu. Tai gal šiandien tik tai, ne? Gal po metų kokių. Aišku, aš niekada negali žinot, kas bus rytoj, tai nespjaunu į tai, bet šiuo metu tai man nebūtų kažkoks tai darbas, kuris aš ten žiauriai norėčiau. Gerai, pakalbėkime apie tai, kad niekada negali žinot, kas bus rytoj, apie tavo traumą. Po inksto traumos, koks buvo pirmas dalykas, kuris tau šovė į galvą? Ateitis, pinigai, futbolas, karjera, ką galvojai? Gal iš tikro, pirmas tai gal toks smūgis buvo iš viso ar išgyvensiu, nes aš kai atvažiavau, ten buvo labai rimta situacija ir aš to labai nelabai ir supratau, nes man prasidėjo vidinis kraujavimas ir davė pasirašyti dokumentus, kad man reikia šalinti inkstą ir kad tai labai skubus ir labai pavojingas dalykas. Tai pradžiai aš iš viso tiesiog galvojau, kad tik man tą mano gyvybę išsaugot. Tai kažkokių tais mąstymų apie futbolą ar apie kažkokią tai mano ateitį net nebuvo. Toliau, kai jau viskas, ta pirmoji diena praėjo, antroji, ten jau viskas nusėdo, kaip ir stabilizavosi tą būklę, tai tada irgi pagalvojau, kaip toliau bus, nes inkstas tai man reikalingas labai, tai atsistatymui ir visiems kitiem dalykam, tai irgi nebuvo, galvoju, bus kaip bus, ne viskas sukasi aplink futbolą, tai kažkokios tai tragedijos visiškai nedariau. Tikrai, ir sakau, gal ir aišku tie vaistai, nes ten aš, kai buvau maitinamas tokiais stipriais nuskausminamaisiais, tai visą laiką toks kaip apsvaigęs gulėdavau. Tai realiai toks, kaip sakau, toksai buvo, kad kaip bus, tai bus. Kažkaip susitvarkys viskas, ar ne? Bet vis tiek ta trauma turėjo pakeisti tavo požiūrį į karjerą, į gyvenimą turbūt, ar ne? Ar pasikeitė kažkoks tai, kad, galbūt atėjo suvokimas, kad, karjera nesitęs amžinai, ar ne? Įvairių dalykų, kaip pats ir sakė, ar ne? Nežinai, kas bus rytoj. Ar pradėjai kitaip kažkaip elgtis su pinigais? Taupyti, atsidėti, galbūt investuoti? Tai gal čia jau sekė tas toks etapas, kur aš jau buvau pradėjęs, jau iki to aš jau buvau pradėjęs galvoti ir tų pinigų nebešvaičiau į kairę į dešinę, tai gal ir buvo kažkiek tais ramiau ir dėl to. Bet tuo metu aš gal antiek buvau įnikęs į tą futbolą, man niekas kitas aplinkui neegzistavo, tik futbolas, treniruotės futbolas, kaip laimėti, pasiekti geresnių rezultatų, užsidirbti daug pinigų, tai mane tiesiog gal tokio biškį pabudino iš tokio kaip sapno, kad blemba, pažiūrėk, yra ir
daug daugiau dalykų aplink tave, ne tik futbolas. Taip, taip. Bet vis tiek, pakalbėkime apie tai, kur futbolininkai leidžia pinigus. Tu, tavo draugai, tavo aplinka, kur pagrindė dingsta pinigai? Oi, čia toks spektras, kad įvairių dalykų. Nežinau, kai kas perka mašinas, kai kas perka rūbus, kai kas keliauja, kai kas kazino žaidžia, kai kas, nežinau, internetinės parduotuvėse apsiprekina, nežinau, kai kurie ant žaidimų leidžia pinigus. Nu, sakau, čia toks spektras, kad durki kiekvieną ir ten bus kažkokia tai skirtinga istorija, kaip jisai savo finansais. Tai kur tu išleidi pinigus? Aš nežinau, aš gal daugiausiai investuoju. Į ką? Tai mano pagrindinės investicijos į nekilnojamą turtą yra. Klaipėdai. Taip, ir investuoju ten ir gal antras investavimo mano būdas tai kriptovaliutas. Aš jomis tikiu ir tikiu jomis, kad mane gali padaryti milijonierium. Bet kaip tu sužinojai apie kriptovaliutas, kodėl iš visų galvoji kriptovaliutas, nei kažkokius ETF-us, nei akcijas, nei dar kažkokį, kam to reikia tau? Aš nežinau, gal aš žiūriu ten, kokią tu gražą gal gali gauti. Ir mane visą laiką domina, kur tu gali gauti, nežinau, X2, X3, X4, tai mane gal tas labiausiai sužavėjo. Atsiverčiu ten, nežinau, Ethereum čartą visą ir žiūriu ten, wow, kaip jisai kyla, kaip jisai krenta, kokios čia galimybės yra uždirbti ir turbūt mane tas labiausiai ir suviliojo. Ir aišku, aš kaip žinių neturėdamas, pirma mano investicija buvo 4000 eurų, aš supirkau viską, kai buvo pačiam pike. Pačiam topė, ar ne? Tai dabar dar iki pat dabar laikau Krakenę tą sumą, tai nežinau, iš tų mano pinigų ten vienintelis, kokius aš pirkau XRP, Cardano ir Polkadotą. Tai vienintelis, kuris man kažkiek išgelbėjo mano užpakalį, tai XRP, kad pakilo, tai nežinau, ten iš 4000, gal 2000 dabar yra, tai... Tai X2, ne, žemyn tik tai. Ne, iš 4 liko 2. Tai sakau, žemyn tik tai į priešingą pusę. Bet vis tai tiek neatšaldo tavo to noro domėtis toliau kriptovaliutom, ar ne? Kuo aš labiau lindau į kripto, tuo aš supratau savo padarytas klaidas ir aš tai priėmiau kaip pamoką ir kad, įėjau į kripto rinką, kai visi norėjo ją įeiti. O reikia ją eiti, kai nieks nenori. Tai pamačiau skirtumus, kada man reikia užeidinėti. Bet ir aišku, ir po to tų klaidų dariau, nesakau, aš manau, kad visa kripto rinka labai su psichologija yra sujungta ir kartais tu kažkokią tai, nežinau, pirkimą, pardavimą padarai ir galvoji, blemba, taigi čia ta klaida, kurią aš dariau prieš tai ir tu net pats savęs nepagauni, kaip tu vėl kažkokią tai emociją pagavęs, vėl tą pačią klaidą padarai. Tai... O populiaru yra tarp futbolininkų kriptovaliutos? Ar tavo komandos draugai, tarkim, ar nežinau, kitų komandų, kitose komandose esantis buvę komandžiokai investuoja kriptovaliutas? Investuoja, bet ne tiek daug. Iš tikrųjų, man nuvažiavus į Vokietiją, gal, bet Lietuvoje, nežinau, gal bendras tas finansinis raštingumas nėra tiek tie sportininkai, nežinau, gal šviečiami, ar čia gal nuo jų pačių priklauso, nes aš kažkaip susidariau tokią nuomonę, kad, pavyzdžiui, nuvažiavus į Vokietiją, rūbiniai kalbamės, aišku, visi, kas vyksta, kokios ten aktualios ir panašiai, ir aišku, aš tas buvau, kuris labiausiai liečia kripto rinką ir visada sakau, pirkit. Tai ir ką pastebėjau, kad Vokietijoje žaidėjai patys, nežinau, gal iš rūbinės kokie 70% yra kažkur investavę. O Lietuvoje rūbiniai, kai žaidžiau, nežinau, gal 30% kokie investavę yra į kažkur tais. Ir man toks gal buvo toksai nuostaba, kad Lietuvoje saugiausia investicija pas mus yra pirkti butą. Taip. Na, taip jau išmokė mus, ar ne, per ilgus metus, turbūt dešimtmečius, kad pinigai nuvertėja, keičiasi valiutos ar ne, bet būstas vis tiek išlieka. Tai turbūt jau čia nereikia labai piktantų žmonių, bet įdomu dar, ar yra tokių, kurie uždirbę milijonus yra, ar ne, ir šiai dienai nieko neturi?
Galbūt iš futbolo, galbūt iš investicijų, ar ne, iš tavo komandos draugų, ar šiaip galbūt žinai kažkokių futbolininkų. Aš esu. Tai va, aš gal, kai jau praėjau etapą, kai baigiau mokytis iš savo klaidų, tada jau kažkiek pradėjau žiūrėti į aplinką ir žiūriu, kas kokias klaidas daro. Tai va, irgi tokios buvo tokie pastebėjimai ir istorijos išgirstos, kad va, buvo kažkokių tai sportininkų, kurie ten vaikščiojo prabangiausiais rūbais, ten uždirbo didelės sumas ir po to jam teko kažkur tai važiuoti į fabriką dirbti. Ir aš tokį pavyzdį išgirdęs, tokią istoriją, save dar labiau kaip pamokau, kad va, žiūrėk, kaip tau gali atsitikti ir kad tau reikia labiau galvoti, kaip viską susidėlioti, kad po futbolo tu nešoktum į kažkokius tai desperatiškus ten sprendimus ir kad dirbtum belė dirbt, kad tik išsimaitinti, ta prasme, kad mano tikslas yra po futbolo susikurti, kad aš pabaigęs galėčiau ramiai, kad ir mėnesį, 2, nežinau, pusę metų atsisėsti ir pagalvoti, kur aš noriu būti ir ką aš noriu dabar veikti. Bet grįžtant prie tų futbolininkų, vis tiek kažkokių tai istorijų turi, ar ne, kurie subankrutavo ir nieko nebeturi. Esu girdėjęs tokią, nežinau, kiek čia tos teisybės, bet buvo taip, kad kažkoks žaidėjas, nu ne kažkoks, bet man žinomas žaidėjas žaidė čempionate ir po kažkiek laiko jis įsidarbino į fabriką ir tie darbuotojai sako, o, čia tu čia ten žaidėjai už tą komandą, mes tave palaikydavom ir panašiai, o jis dabar dirba kažkur tais fabrike su visais kitais ir jisai išvaistęs daug pinigų ir daug ten galimybių. Bet kaip tarp jūsų futbolininkų, tarkim, vis tiek pakalba turbūt apie ateities perspektyvas, kokia yra siekėmybė tapti futbolo valdininku, kas nepaslaptis daugelis futbolininkų ir tampa, ar ne, įkurti savo verslą, kokie yra futbolininkų mintis apie tai, ar ne, apie tą ateitį, kuo jie dažniausiai nori būti, baigę karjerą. Iš tikrųjų, nežinau, gal mes taip susėdę ir iš tikrųjų nebendraujam. Aš gal pasakyčiau taip, kad aš turiu kelis draugus, futbolininkus, su kuriais artimiausiai bendrauju, mes ir dalinamės, ką mes norim padaryti ir panašiai. Tai kad taip mes susėstumėm ir ten dalintumėmės, kuom norėčiau būti, tai aš galvoju iš viso, gal nelabai kas ir galvoja iš tikrųjų daug apie tai, kas bus po futbolo. Ir manau, kad tai turėtų būti, gal šitas klausimas gal turėtų būti aukščiau keliamas, kad padėti žaidėjams suprasti, kad ta futbolo karjera kažkada pasibaigs ir kad jiems reikės kažką tais veikti ir kad, nežinau, ten pasibaigus sutartims ir kontraktams, kad nepapulti į kažkokią tai depresiją ir kad turėtum kažkokį tai planą B. Aišku, visada yra lengviausia išsilaikyti trenerio licenciją ir dirbti treneriu. Bet manau, kad ne visi tai sugeba irgi. Tai kaip ir sakau, kiekvienas turėtų karjeros metu išsiaiškinti, gal kas jį gal trauktų kažkokia, nebūtinai, kad jis bus kažkuom tais ten, bet bent jau krypti, kuri jam būtų įdomi po futbolo. O koks yra tavo planas B? Tai aš kaip ir minėjau, kad planas B mano yra investuoti dabar į nekilnojamą turtą, gal jau dabar jau užtenka, ką aš turiu, tai kažkokį tai ten pagrindą po kojom esu pasidėjęs, dabar gal išlikusios karjeros dalies noriu suinvestuoti, kad ir tas pačias kriptovaliutas, kad pabaigus futbolą turėčiau tų grinų pinigų pradėti savo verslą, kurį gal tuo metu sugalvosiu. O minčių turiu visokių daug. Tai svarbiausia, kad minčių būtų, kad jų nepritrūktų. Gerai, pakalbėkime apie kitą tokią tabų temą, apie lažybas futbole. Ar buvo pasiūlymų karjeros metu sudalyvauti kažkokiu tai nelegaliuose lažybose, galbūt girdėjai apie kažkokius tai sutartus dalykus? Yra buvę vieną kartą Lietuvoje, kad priejo ir manęs paklausė netiesiogiai, kad kažkas ten kažką pažįsta ir jiems įdomu, ar čia vyksta tokie dalykai, ar nevyksta. Ir aš tuo metu kaip ir supratau, kad tai man buvo siūlymas kažkuom tais užsiimti. Bet aš iš karto pasakiau, kad ne, aš tokių dalykų nedarau ir daugiau man tiesiogiai
neteko susidurti. Lengviau yra nupirkti futbolininką, tarkim, vartininką, gynėją, trenerį, teisėją, kaip tai galėtų atrodyti? Tavo nuomonė. Man kas teko Rusijai susidurti, kad žaidėm prieš Krylę Sovietov ir jiems reikėjo išeiti į aukščiausią lygą. Ir tu žaidi prieš juos ir tu matai, kaip teisėjas juos traukia. Ta prasme, tu visiškai nieko negali padaryti ir tave baudžia už kiekvieną dalyką. Tai aš manau, gal kažkiek teisėjas turi daugiau įtakos, kuris gali nulemti. Jis gali porą kortelių parodyti. Tai ne tik kortelių, ir pendelį pastatyti, ar dar kažką. Tai aš manau, kad teisėjas gali tikrai nulemti. Jisai daugiausiai įtakos, bet, pavyzdžiui, treneris irgi gali pakeisti žaidėją, ar ne, ten išsidėstymą kažkokį tai. Tai jeigu taip jau sakyt, kas gali, tai visi gali nulemti. Kiekvienas žaidėjas esantis aikštėje gali nulemti tą varžybų, baigti, kaip jos susiklostys. Tai sakau. Bet daug tokių dalykų turbūt nusėda, ar ne, kažkur kažkokie tyrimai vyksta, ar ne, ir neišeina į viešumą. Jeigu atvirai, tai iš tikrųjų aš informacijos daug apie tai neturiu ir dabar tai iš viso, tai aš nežinau, kada Lietuvoje yra buvę kažkoks tai įvykis, nes buvo priimti tam tikri įstatymai, kur tu gali būti patrauktas į baudžiamąją atsakomybę, tai aš manau, kad iš viso toks, kai išėjo dalykas, tai atmušė iš viso visas fantazijas apie tokius dalykus. Tai turbūt iš karto galėtų užbaigti karjerą, ar ne? Aš taip suprantu. Taip. Gerai, ar futbolininkai šiandien gali uždirbti daugiau negu parašyta kontrakte? Tai tarkim, socialinė tinklai, reklamos, kažkokie tai renginiai, ar pats sulaukia tokių pasiūlymų? Aš galvoju, kad jeigu tu dirbtum tame internete, ten save, kaip sakyti, promautintum, reklamuotum, tai ir galėtum uždirbti. Aišku, tu ir kažkiek turi būti žinomas ir kažką pasiekęs, kad taip uždirbti, bet aš kažkaip manęs tai nedomina, aš nesu tas mėgėjas, nežinau, ten savo kasdienybės filmuoti ar dar kažko, tai man iš to nėra tekę nei eurų uždirbti. Bet iš tavo draugų, tarkim, komandos draugų, ar yra tokių? Nesu girdėjęs. Niekas, žodžiu, neužsiema tokia papildoma veikla. Bet tarkim, o tokie renginiai kaip, nežinau, labdaros renginiai, galbūt kažkur nueiti, papozuoti, tarkim, McDonald'o, kaip yra Kauno Žalgirio krepšininkai, dalyvauja tokiuose renginiuose. Turbūt gal į kontraktą įrašyti, bet ar yra tokių papildomų galimybių? Aš manau, kad Lietuvoje futbolas dabar gal daugiau dėmesio susilaukia ir gal tai tik bus ateityje, bet po kol kas nesu aš gavęs ir nesu girdėjęs, kad kažkas iš mano aplinkos tai gautų. Ja, turbūt vis tiek reikėtų tos verslininko gyslelės tokios, ar ne, jeigu dar papildomai ieškoti tų uždarbių. Bet ar pats esi gavęs kažkokių reklamos pasiūlymų, ar ne, partnerystės, nežinau, ten futbolo bateliai ar dar kažkokie tai dalykai, ar tai nėra populiaru? Yra, Lenkijoje, kai žaidžiau, yra siūlę New Balance'as naudoti jų futbolo batelius ir tu gauni dar papildomą sumą apsipirkti jų parduotuvėse, bet aš tuo metu žaidžiau su kitos firmos bateliais, tai aš atsisakiau. Bet šiuo metu tai žinau, kad kai kurie žaidėjai pas mus komandoje turi sutartį su Puma, kai kurie turi su Adidas, kai kurie turi su Nike, tai gauna tai kažkokią tai sumą, gauna kažkokias tai nuolaidas apsipirkti. Bet nėra tai dideli pinigai turbūt, ar ne? Čia reikia jau žaisti aukščiausiam lygiai. Taip, ir mes Lietuvoje futbolininkai mes gal nelabai dar esam įdomus. Dabar po biškį jau ir aš pats jaučiu, kad į stadioną ateina ten kažkokių tai politikų daugiau. Į podcastus pakviečia, ar ne? Ja, taip, į podcastus pakviečia. Kažkur tais matau, kad kažkokių tai politikų jau ateina pasižiūrėti mūsų varžybas, kad jie turbūt gal irgi jaučia, kad čia gali gauti kažkokių tais teigiamų dalykų kaip savo asmenybės reklamai. Bet tęsiant tą temą, ar futbolininkas, tarkim, sužibėjęs, tarkim, tu tikrai sužibėjai įvarčių prieš Olandiją, ar ne? Tarp kitko labai įdomus įvykis buvo, mes prieš tas varžybas susiskambinom ir aš išprognozavau, kad tu įmuši įvartį su galva. Atsimeni, ne? Taip, pamenu. Tai buvo labai įdomus dalykas. Tai ačiū tau. Kitą kartą išprognozuosiu kokį nors ten, nežinau,
Tris įvarčius, jo, hetriką kokį dar kažką. Ar kiek žaidėjų iš esmės sugeba savo vardą išnaudoti po karjeros? Ar ne? Tai tarkim, ar tu negalvoji, kad galbūt dar kol tiesi karjerą, na vis tiek neliko tau gal ten 10 metų žaisti, gal tarkim kiek, 5 turbūt, ar ne? Kaip tu pats galvoji? Aš manau, kad priklausys viskas nuo mano sveikatos ir kaip tu ją pats prižiūrėsi. Tai vat, jeigu viskas gerai, aš manau, kad tokia kaip Lietuvoje lygų, tai gal galėsiu žaisti ir ilgiau. Tai vat, yra pavyzdžių ten pažįstamų, kurie 39, 40 ten. Bet ar tu negalvoji, kad tą vardą reikėtų populiarinti dabar, kol tu žaidi ir po to iš jo gauti kažkokių tai dividendų? Tai va čia turbūt arba tu tai mėgsti ir tu nori, arba tu nemėgsti ir nenori. Aš nesu tas, kuris ten labai mėgčiau save pušinti. Aš gal labiau savo darbais noriu įrodinėti, tai po kol kas ten kažkur tais per nežinau, ten Facebook ar Instagramą kažkur save per daug reklamuoti, tai man tokios nėra siekiamybės. Supratau, bet, žvelgiant į krepšininkus, tarkim, ar ne, vieni dalyvauja televizijos laidose, kiti ten, tarkim, su kažkam garsenybėm potauja. Ir kaip iš tavo aplinkos, ar ne, ar tokių pasiūlymų, ar ne, kažkur tai dalyvauti laidose, televizijoje, nežinau, kažkokiuose vakarėliuose viešuose, ar ne, kad populiarinti tavo vardą, tokių dalykų kol kas dar nėra, ar ne, nes tarkim, jeigu pažiūrėti užsienį, ar ne, ten įvairūs tokie futbolininkai kviečiami į įvairius renginius, kad tą renginį papuoštų. Tai Lietuvoje dar tokio toli gražu turbūt, ar ne? Bet ką ir minėjau, kad dar tas požiūris į futbolininkus Lietuvoje dar nėra toksai kaip kad į krepšininkus. Bet aš manau, kad čia tik tais laiko klausimas, nes ten masiškumu aš manau, kad jau kiek vaikų sportuoja, aš pats savo sūnų nuvedžiau į treniruotės futbolą, aš pats matau, kiek tų vaikų eina į futbolą ir iš tos visos masės manau, kad šaus talentų ir gal mes pralenksim krepšinį. Dar norėčiau truputėlį grįžti į tavo futbolininko karjeros pradžią. Vis tiek buvo įvairių vakarėlių, įvairių kažkokių tai linksmybių, ar ne, kaip minėjai, kad nemažai pinigų ir uždirbdai, tuo metu komandos draugai, ar ne, taip pat ir uždirba nemažai pinigų. Kokių buvo atvejų, kur tiesiog taškydavo tos pinigus? Ar būdavo tokių, kad, visą algą išleidžia mėnesio, ar ne, ir laukia, nuo atlyginimo iki atlyginimo tokių atvejų yra buvę? Tai gal pamenu, kai Italijai pasirašiau sutartį, pradėjau gauti tos savo pinigus ir gal ten taip nesijausdavo Italijoje, nes ten vis tiek tavo režimas, ritmas, treniruotės, futbolas ir panašiai, bet tada tu grįžti į Lietuvą atostogom. Čia kaip visi emigrantai, ar ne, būna? Taip, ir grįžti. Tada grįžti atostogom ir visi tavo draugai ir tu tik nuotraukose matydavai, kaip jie leisdavo smagiai laiką ir tu galvoji, blemba dabar, aš čia turiu 2-3 savaitės ir aš turiu atsigriebti. Ir jo, buvo toks etapas, kad grįždavai, ir baliai, vakarėliai ir sakau, tai gal kaip grįžau po etapo Italijoje, grįžau žaisti į Lietuvą ir vėl tas savo šalies išsiilgimas, draugų ir futbolas kainuoja į antrą pusę. Iš tikro, net pamenu, pirmą kontraktą pasirašęs, atėjau į butą Panevėžį, ką padariau, nusipirkau alkoholį iš šaldytuvo. Pirmas pirkinys, ar ne? Pirmas pirkinys buvo ir po biškį taip tas laikas ėjo, aš jau žiūriu, kad mano ta karjera po biškį jau kaip ir važiuoja žemyn, kad aš daugiau praleidžiu laiko su draugais, tos pinigus, kuriuos uždirbęs jau ištaškęs ir gal toksai smūgis karjerai buvo, kai pamenu, tapom čempionais. Aišku, aš ten dėl savo to neprofesionalumo ten ne per daugiausiai žaisdavau ir grįžau savaitgaliu į Klaipėdą ir ten draugai, vakarėliai, ten ir pabundu, penktadienis, šeštadienis buvo, pabundu ten pirmadienį pabundu ir reikia važiuoti atsiimti medalio, o man pagiras labai blogai, žiūriu ten SMS tų kreditų priėmęs. Netgi tai. Jo, ir galvoju, blemba ir viskas. Tai čia buvo, manau, tas toks
įvykis, kuris pakeitė mano gyvenime, mano visiškai požiūrį į bendrai į sportą, Bet šitą buvo apie 20 metų, taip? 19. 19 metų buvo ir tuo metu sustojau elgtis žalingai, save nuodyti ir vėl, kaip sakau, ten mano karjera prasidėjo iš naujo, kad aš viską permašiau kitaip ir pradėjau visiškai kitaip gyventi. Reiškia, smūgio karjeroje reikia turbūt, ar ne, kad tą patirtum truputėlį, kad galėtum kitaip elgtis, ar ne? Turi būti kažkas tokio. Aš manau, kad tikrai taip turi būti ir vienas man treneris buvo pasakęs jau po kažkiek laiko, kad kai pradedi uždirbti didesnius pinigus, čia ateina tau naujas iššūkis, kad tu turi mokėti ir savo emocijas ir suvaldyti save patį ir toliau likti motyvuotų ir koncentruotų į savo darbą. Tai aš tai patyriau tikrai savo kailiu ir man gan skaudžiai tai kainavo. Bet kaip įdomu, su tuo kovoja, nebūtinai kovoja, su tuo tvarkosi, tie jau aukščiausios lentynos futbolininkai, Van Dijkas, tarkim, ten Messi, Ronaldo, kaip tu galvoji, iš kur jie gauna motyvacijos? Jie viską gali pasaulyje nusipirkti jau, jiems nieko nereikia. Bet jie vis tiek dar kovoja, muša įvarčius, žaidžia aukščiausių lygių. Tai aš manau, kad čia susideda iš tavo tos vidinės motyvacijos, ką tu nori gyvenime pasiekti ir kad tavo tikslas nėra uždirbti daug pinigų, o pas juos tikslas yra žaisti futbolą už gerą klubą ir laimėti čempionatus. Tai aš manau, šitas tave ir stumia ir veža į priekį. Ką tu savo, pavyzdžiui, žvelgdamas atgal galėtum, jeigu būtų galima pasakyti jaunam Edvinui, kad padaryk šios punktus, šios dalykus, ar ne, ir uždirbsi milijoną? Įdomus klausimas. Tai ką pasakyčiau? Dar gali klausimą? Vis tiek nepaslaptis, kad tu esi pakankamai aukšto lygio futbolininkas, ar ne, bet galbūt buvo tokių dalykų, kur buvo nukrypta, kaip minėjai, ar ne, į vieną pusę ir kitą. Ką reikėtų padaryti, kad uždirbtų milijoną? Aš nežinau, ką reikėjo padaryti? Aš gal pasakyčiau, ką reikėjo padaryti, tai nepasakyčiau, aš gal tiesiog, kad jei šalia manęs būtų žmogus, kuris mane būtų panavigavęs kažkur tais, aš būčiau kur kas daugiau pasiekęs, nei kad aš dariau klaidas ir pats iš jų mokiausi. Tai aš manau, kad jeigu ir tėvai manęs klauso, kad reikia padėti savo vaikui ir kad ir tavo ten sfera kažkokia yra visiškai iš kitos, bet kažkiek gilintis ir būti susidomėjusi tuo, kuo jis užsiema, kad tu jį galėtum kažkaip tais naviguoti tose situacijose. Reikėjo žmogaus kažkokio, ar ne? Tikrai taip. Bet ar yra kažkokios asmeninės savybės, kurios nulėmė, tarkim, tu matai tarp jaunų kažkokių tai sportininkų, futbolininkų, kad jau matai, kad tas turėtų keliauti į viršų, ar ne? Tai ar yra kažkoks tai savybių paketas, kurių reikia futbolininkui, kuris gali pretenduoti į milijoną? Tai aš manau, kad galima kalbėti bendrai ne apie futbolininkus, apie žmonės, kurie nori kažko pasiekti. Tai man vienintelė savybė yra alkis. Tu turi būti alkanas pasiekti užsibrėžto tikslo. Tai aš nežinau, gal turi kažkokių, tai gal nežinau, sunkumų gal patirti vaikystėje, kad tą alkį išsiugdyti, nes nežinau, tas pats, kaip ir minėjai, ten Tysonas, Ronaldo, pas juos visus tos vaikystės nebuvo lengvos ir tu kažkaip tai išsiugdai tą alkį. Tai nepaslaptis, kad ir pas mane tas pats buvo, kad be tėčio augau, mama dirbo, nuo ryto iki vakaro su sesė vieni patys buvom, tai visada reikėdavo galvoti ir kaip prasimanyti tą 1 litą ar 2 ir kaip kažką tai susidirbti. Tai aš manau, kad pagrindinė savybė yra alkanumas. Kas trukdo futbolininkam pasimti tą milijoną, ar ne? Gal tai yra aplinka, kaip dabar kalbam, ar ne? Reikia mums vis tiek surasti tą formulę, ar ne, kažkokią, kaip tapti milijonieriumi iš futbolo. Ar tai yra klaidos didesnė dalį nulėmė tų nesėkmių, uždirbti tą milijoną, ar neišmanimas,
ar ego galbūt kažkokie tai dalykai. Kaip tu galvoji? Aš manau, kad kaip aš save kartais pats prigaunu, kad vadovaujuosi emocijomis, ta prasme, kad šiandien esu užsimotyvavęs, tai einu ir taip plušu, treniruojuosi, kad nežinau, iki nukritimo. Tai aš manau, kad reikia susidaryti planą ir to plano nuosekliai laikytis. Kad ir esi ten, nežinau, emociškai nuliūdęs ar dar kažką, vis tiek tu turi atlikti tai, ką esi suplanavęs. Tai aš sakau, aš kažkiek tais klausausi ir visų verslininkų ir kažkiek tais bandau viską pritempti ir prie sporto ir aš visur girdžiu tą žodį nuoseklumas, kad visur šito reikia ir aš manau, kad tai yra paprasta, bet tai yra sunku įgyvendinti, ta prasme, nuosekliai eiti kiekvieną dieną link savo tikslo. Ar daug tokių žmonių pažįsti, kurie taip nuosekliai kažką tai daro ir juda link savo tikslo? Savo sesę. Savo sesę. Ar Lietuvoje iš futbolo įmanoma tapti milijonieriumi? Aš manau, kad įmanoma tikrai. Kokioje pozicijoje? Tai būtų vadovų komandos, futbolininkų ar gal kažkoks tai yra kita profesija? Aš manau, kad būnant žaidėjui, tu tikrai gali tapti milijonieriumi. Net Lietuvoje žaidžiant? Lietuvoje gal ne, bet užsienį išvykus iš Lietuvos, tai laisvai. O kokie atlyginimai yra, tokio, sakykime, Lietuvoje vidutiniai? Kiek futbolininkas, tarkim, uždirba Kauno Žalgirį, Vilniaus Žalgirį arba Hegelman ar kokiam ten kitam klube? Apie kokius skaičius kalbama? Vidutiniškai. Aš nežinau tikslių sumų, bet tai irgi turbūt priklauso nuo žaidėjo lygio ir Be abejo. Bet vidutiniškai aš nežinau, gal kokie 3000 į mėnesį, ar ne? Taip, tai aš jau imčiau vidutinę algą. Tai nėra labai dideli pinigai kaip futbolininkas. Visiškai nėra. Bet klausimas, kodėl atsiveža užsieniečių? Jiem ką moka daugiau truputėlį? Aš tiksliai nesu įsigilinęs, bet gal netgi ir mokestinė ta visa sistema yra jiems palankesnė negu kad mums vietiniams. Bet aš tiksliai nenoriu sumeluoti dėl šito. O kiek yra tiesos? Aišku, atsiprašau, kad pertraukau, jie ir pigesni yra. Taip. Juos tu gali kur kas pigiau atsivežti, negu kad pasimti vietinį lietuvį. Tai ar čia yra normali konkurencija tavo akimis? Ar jeigu tu būtum komandos vadovas, ar atsivežtum užsieniečius, ar iš įskaičiavimo elgtumėsi, ar vis tik tai ugdytum jaunąją kartą Lietuvoje? Aš ugdyčiau jaunąją kartą, tikrai. Kažkiek tu turi atsivežti, kad gal pamatytų ir kaip sakyta, Lietuva nėra didelė ir kaip ir aš pamenu, kad Lietuvoje žaisdamas galvodavau, kad aš esu čia labai geras ir aš tada išvažiavau į užsienį ir aš pamačiau, kad tokių kaip aš gerų milijonai ir jeigu aš ten neperforminsiu ten gerai, tai aš būsiu patrauktas į šoną. Tai kad neužmigt vietiniams ant laurų, tai manau, kad reikia atvežti ir parodyti, kad reikia dėl savo vietos kovoti. O kiek yra teisybės, kad apie kontraktus futbolininkai negali kalbėti tarpusavyje arba negali viešinti tų skaičių? Ar čia tiesa, ar ne? Čia turbūt reikėtų skaityti kiekvieno klubo sutartį, kuris ją duoda. Jei pats klubas nenori atskleisti, tai būna įsirašęs tokį dalyką, kad neatskleisti sumos, kurią tu uždirbi, nes gali būti patrauktas ten kažkokią atsakomybę. Kad jiems turbūt lengviau būtų dėrėtis su kitais žaidėjais ir kad nežinotų, kas kiek gauna. O kiek tau pačiam yra tabu kalbėti apie pinigus, tarkim, klausti kito komandos draugo, pačiam pasisakyti, kiek tu uždirbi? Ar tai yra tabu tau pačiam, ar vis tik tai normalus kažkoks tai dalykas, apie kurį galima bet kada pakalbėti? Aš nežinau, gal aš tai nesumėgėjęs kalbėti. Nežinau, nes tik sesiai, mamai pasisakai, kiek uždirbi, ar ne? Bet ar nepasakai? Gal su sesė turiu artimą ryšį, ta prasme, ir daug bendraujam, kas liečia, ten kalbamės apie jos verslus, ką aš galvoju, ką aš norėčiau daryti, kur aš investuoju. Su jie gal daugiau kalbuosi apie finansus, tai ir su jie pasipasakoju. Ir daugiau ten yra keli draugai iš futbolo, su kuriais taip pat palaikau artimą ryšį ir
kalbamės tiksliom sumom, kur ką, kaip investuojam, kur ką prarandam ir panašiai. Tai tas ratas nėra didelis, ar ne? Kad va, tarkim, na, vos keli žaidėjai, ar ne, ir sesė, tarkim, ir viskas apie pinigus. Aišku, nepaminėjau ir šeimos, tai šeima irgi viską. Ne, tai taip, čia savaime suprantama. Viską žino, tai ne, nėra, nesakau. Gal mes kažkokie tokie uždaresni esam to klausimu ir ten jau tikrai turi būti tavo kažkoks tai labai artimas, kad pradėtum su juo kalbėtis apie savo finansus. Tai jeigu realiai tai pagalvojus, tai nežinau, turbūt gal yra dabar vienas draugas, su kuriuo tai taip tiksliom sumom kalbamės, kur ką prarandam ir panašiai. Nes abiems įdomu yra kriptovaliutos ir tas pats treidinimas ir panašiai. Tai. Kiek laiko praleidi, na, investavimui, tarkim, kažkokiam tai domėjimais dalykam per dieną arba per savaitę, per mėnesį? Nemeluosiu, kad praeitų metų sausio mėnesį atradau treidinimą su svertu. Tai kai pradėjau tuo užsiminėti, tai realiai nežinau, gal pusę dienos laiko praleisdavau ten ir skaitydavau, žiūrėdavau, kas kur vyksta, sekdavau naujienas, gaudydavau tas galimybės ir panašiai. Ir tada, kada čia spalio mėnesį berods, kai vyko tas didžiausias tas krešas, tai visiškai nustojau tai daryti, nes supratau, kad turiu tada nustoti žaisti futbolą ir tada turiu koncentruotis. Jeigu tu nori tikrai uždirbti iš to, tu turi sėdėti ten. Kažkurį vieną dalyką daryti gerai ir galima. Kažkurį vieną dalyką, nes pastebėjau, kad ir naktim nebemiegodavau gerai ir naktim prabusdavau, tikrindavau, kaip kas vyksta, kaip kas juda. Tai sakau, kad šiuo metu mažiau laiko praleidžiu, nes turiu kitų ten projektų užsiėmęs, tai biški finansus ir kripto padėjęs iš šono, aišku, visus ten price alertus esu užsidėjęs, stebiu, kaip kas vyksta, kaip kas juda ir laukiu bulrano. Kaip ir visi mes, ar ne, tikime. Ar Edvinas skolinasi pinigus? Niekada. Niekada. O kam nors skolini? Skolinu ir buvau iki kažkokių tai sumų paskolinu nemokamai, o jeigu kažkas nori pasiskolinti didesnę sumą iš manęs, tai visada skolinam procentą. Nes aš, kaip sakau, prekiauju kripto, tai aš jiems visiems paaiškinu, nes kai kurie ant mane supyksta, kodėl aš taip darau, bet aš jiems paaiškinu, kad paskolinti pinigai mano, gal tai yra galimybė išvaistyti, uždirbti žymiai daugiau. Tai jie tai po biškį pradeda suprasti ir sakau, jeigu tu nori, gali pasiskolinti, bet nepyk, aš skolinu už procentą. Daug tokių žmonių ateina, nes aš kaip įsivaizduoju, visi įsivaizduoja, aha, futbolininkas uždirba daug pinigų, na, jam turbūt labai paprasta būtų paskolinti. Ar daug tokių sulaukia pasiūlymų? Nežinau, gal reikia nubrėžti tokias linijas. Žmogus ateina pas tave, paprašo vieną kartą, tu jam gali paskolinti. Jeigu jis pradeda tai dažnai daryti, tada aš sakau, žiūrėk, stop. Aišku, tu jį ir patikrini, kaip jis gražina man jeigu pasako, gražinsiu tau pasiskolinų sekmadienį, gražinsiu tau antradienį 2 valandą, tai jeigu tu man gražinėte, nežinau, 3, tai jau man esi nepatikimas, aš tu nebeskolinsiu 2 kartą. O daug tokių būna, kur na taip, iš šono ir nuneša tos pinigus? Gal aš esu vieną kartą gyvenime nudegęs, kai norėjau pirkti Kaune butą ir sumokėjau užstatą ir po to buvau maitinamas pažadais, kad ten man padarys turto vertinimą ir panašiai, aš vis laukiu, o pasirodo, aš per pažįstamus sužinau, kad jisai tą butą yra pardavęs. Tai va čia vienintelis buvo mano toks nudegimas ne iš kripto, ar bendrai, kaip aš nudegiau praradęs pinigus. Aišku, tas žmogus niekur nedingo, bet jis man tą sumą, nežinau, ten jau gražina 3-4 metus po 100 eurų į pusę metų pervesdamas gal. Tai ar čia galima sakyti, kad buvo blogiausia tavo investicija gyvenime? Ar gal buvo dar kažkokia? Aš tai gal jas nevadinčiau kaip, nežinau, ar galėtum pavadinti investiciją. Aš duodamas tos pinigus, aš nesitikėjau, kad čia kažką aš uždirbsiu ir panašiai, aš ten norėjau pirkti būstą savo. Tai blogiausia investicija tai mašinos pas mane. Pavyzdžiui. Tai kad ir pati pirmoji mašina nusipirkau, po to, kaip sakoma, yra
2 kartus, kada džiaugiesi. Tai Kai nuperki ir parduodi. Tai, va, tai man taip ir buvo. Atsimenu, nupirkau mašiną, pasidžiaugiau, viskas gerai. Koks tai modelis buvo? A5 Audi. Nusipirkau, tada mano svajonė nuo pat vaikystės buvo A5 norėjau. Nu ir tada išvažiavau į Lenkiją ir nusipirkau, berods gal naujausių metų A5. Ir po to aš su ja tiek vargau, man jinai tiek iš manęs pinigų atėmė ir galiausiai jinai nuvertė ir aš ją pardaviau ir labai džiaugiausi. Ir tada kažkurį tai laiką bandžiau žiūrėti mašiną kaip iš taško A į tašką B. Bet vėl kažkaip tais užvaldo tą emociją ir žiūrėk, vėl tu kažkokią nusipirkęs esi. Ir tada galvoju, bliam, nu taigi ir vėl tu užlipai ant to pačio grėblio. Bet ar pavyksta tau kontroliuoti tos emocinius pirkinius? Ar yra tiesiog, tarkim, šeimos narys užsimano kažkokio, pagauna Edviną geros nuotaikos ir nuperkam, tarkim, ten, nenoriu minėti kažkokių tai daiktų, ar ne, bet ar emociniai pirkiniai tau ir tavo šeimai yra įprastas dalykas? Ne. Viską apgalvojat? Jo, ir iš tikrųjų džiaugiuosi savo žmoną, nes tikrai kažkokių tai bereikalingų pirkinių ir daiktų pas mus namie nėra ir jeigu tai perkam, tai nežinau, apgalvojam, aš net kartais ant savo žmonos pykstu, kad jinai nusipirkus dar parėjus namo galvoja, ar nereikia gražinti. Tai mes nesam tokie, kurie Ne, bet tu aplankęs ir dirbęs futbolą žaidęs daugelį šalių, gal dėl to yra, ar ne, kad nežinai, kur kitą sezoną galbūt žais, ar ne? Gal dėl to taip yra, kad neprisiriši prie daiktų kažkokių? Aš nežinau, aš atsimenu pirmą kartą, kai nusipirkau butą ir jį išnuomau ir gavau pirmą kartą nuomos pinigus. Ir atsimenu tas jausmas, kai tu gauni ir tu žiūri ir tu galvoji, va, gavau nuomos pinigus ir man tą nuomą gali dabar nupirkti kažką tais. Ir aš, kaip sakau, pagavau tą kablį ir tuo gyvenu, kad noriu susikurti savo taip, kad tos, nežinau, ten išnuomotum kažką tais ir jie tau neštų kažkokią tai gražą. Ir man čia yra didesnis, kaip sakyti, kaifas, negu kad nusipirkti kažkokią tai, nežinau, tuo metu, nežinau, ten batus, nežinau, kelionę ar dar kažką tais. Tai va taip, ir aišku, ir vėl užlipau ant to grėblio ir nusipirkau mašiną vėl Audi. Vėl Audi. O kokią tu laikytum savo geriausią investiciją savo gyvenime? Tai turbūt investicija į save patį. Plačiau papasakok kaip. Tai buvo etapas, kai išvažiavau į Ispaniją ir viskas žiauriai gerai sekėsi, ten kilau į viršų ir viskas gerai, ir tada atėjo naujas treneris, kuris tiesiog nemėgdavo jaunesnio arba jis labiau vertindavo vyresnius žaidėjus ir aš tiesiog papuoliau. Čia Marbella buvo, ja, ne? Ar Marbella? Marbella, bet lietuviškai jo Marbella. Tai papuoliau į toje kaip psichologinę duobę, ta prasme, ir visiškai nesupratau, kas su manim vyksta. Ir tada, kaip sakoma, kad kuris ieško, tas atranda, ieškojau, kaip čia galėčiau savo padėti ir suradau sporto psichologiją ir pradėjau su ją bendrauti. Bet grinai tik tais dėl to, kad aš pats to norėjau ir aš pats ieškojau, nes norėjau pasiekti futbolę ir grinai mačiau, kad man ten psichologiniai dalykai man nepadėjo gal kažkur tai sužaisti geriausiai, kur aš turėdavau sužaisti. Ir su ją bendravau iš tikrai nemažai. Atsimenu, net ir ten bėgu ant bėgimo takelio ir mintyse kartoju, kad mano kūnas turi būti pasiruošęs, kai mano galva susitvarkys. Manifestuoji, ne, tokius dalykus? Taip, jo, taip manifestuoju ir su ją iš tikrai jinai aišku, darbas vis tiek buvo su savim, jinai tik padėjo man suprasti, išpainiojo tos mazgus ten, padėjo man suprasti, kaip, dėl ko, kas vyksta ten ir panašiai. Tai ir po to etapo Ispanijoje atvažiavo rinkinės treneris Edgaras Jankauskas, pamatė vienas varžybas, pakvietė Lietuvos rinktinę. Čia 16 metai buvo, taip? Berods, jo. Jo, taip, buvo 16 ir pakvietė ir buvo kūnas pasiruošęs. Mintis taip pat? Mintis taip pat ir tada išėjom, žaidėm prieš Lenkiją. Gerai sulašiau ir iš karto po varžybų gavau sutartį, kuri pakeitė, kaip ir galim sakyti, mano gyvenimą.
Tai va, kiek daug įdomių dalykų, ar ne, kad va iš psichologinės pusės, šiaip ar tarp tavo komandos draugų, tarp futbolininkų yra populiaru, kiek žinau, lyg tai Kauno Žalgirio keletą žaidėjų naudojasi sporto psichologo paslaugomis. Ar tai yra normalus, tarkim, paplitęs reiškinys, ar tai yra tiesiog, na, toks vienetinis, nišinis dalykas? Dabar populiarėja, bet anksčiau tai buvo kaip kažkoks tai silpnumo parodymas. Ir aš iš tikro, bėgant atgal, vėl galvoju, kad ant kiek tai svarbu yra žmogui turėti tam tikras psichologinės žinias, kas su tavo kūnu vyksta, kaip tu turėtum reaguoti, gal atpažinti kažkokias tai situacijas. Ir tikrai manau, kad jei aš būčiau vadovas kažkokios tai komandos, nežinau, nebūtinai susijusios su sportu, bet pastatyčiau psichologą, kuris konsultuotų ir padėtų darbuotojams. Ir manau, kad čia yra žiauriai svarbu, nes jeigu tavo galva neveiks, tai kūnas gali būti kaip tik nori pasiruošęs. Gerai, judėkime į pabaigą. Kokius patarimus savo Edvinui 19-mečiui duotum dabar? 3. Pirmas gal būtų, kad jei kažką darau, tai nedaryti dėl pinigų. Tai čia gal yra toksai ir savo dabar kartoju. Čia dabar supranta turbūt jau vėlyvesniai karjeros fazai žmonės ar ne, sportininkai, kad ne dėl pinigų viską daryk, tada pinigai patys ateis. Tikrai taip, aš nebūtinai ir sporte, bet ką bedaryčiau, jeigu aš darau tai užsivedęs ir negalvoju apie pinigus ir tie pinigai žiūri, kad kažkur pradeda pas tave ateiti. Tai čia būtų gal toksai pirmas. Antras gal būtų, kad šiandienos atlyginimas nėra garantuotas ateityje. Tai va toks būtų antras. Tai niekas nesitęsia amžinai, ar ne? Jeigu taip, jau gauni, tai nebūtinai taip bus visada. Tai va taip, kad ką tu gavai šiandieną, tai nebus tai, kad tu gausi, nesakau, viskas labai greitai keičiasi ir vieną dieną gali būti čia, kitą dieną jau esi čia ir sakau, kad kažkokį tai pagrindą visą laiką savo klotis, nes kai tu neturi kažkokio tai stabilumo po kojom, tada dažniausiai priemi kažkokius tai neprotingus sprendimus. Ir trečias? Sakytum, Edvinai, dabar? Gal pasakyčiau taip, kad džiaugis paprastais dalykais ir matyk viską aplink. Čia vat yra toksai irgi vienas iš mano tokių pagrindinių, kad aš kartais, kai grįžtu namo, užsiparinęs ir panašiai, bet tada pamatau savo vaiką ten ar šeimą ir tada suprantu, kad ten visos tos bėdos, kurios ten yra, tai man jos, kaip ir niekinės, kai tu ten matai savo aplinką, savo šeimą, kad ten ką turi aplinkui. Tai vat tokie 3 gal pagrindiniai mano patarimai. Ir pačiai pabaigai dabar nustatykime to milijono formulę. Koks turi būti sportininkas, kad uždirbtų milijoną? Kaip mes jau minėjom, turi būti alkanas, turi būti psichologiškai tvirtas turbūt, ar ne? Na, ko dar reikia? Kad iš futbolo uždirbti milijoną? Aš manau, kad šitos 2 tokios kaip kertinės būti alkanas ir psichologiškai tvirtas. Tai čia jeigu turi šitas 2 savybės, tai labai didelis šansas, kad tu uždirbsi iš to futbolo. Bet ar mėgti futbolą yra viena iš tų savybių, kur reikalingų, ar tai gali būti tiesiog atliekamas darbas? Ar tai neatsiejama yra nuo futbolo, kad turi mylėti tą žaidimą? Pavyzdžiui, kaip aš mėgstu žaisti, bet aš nemėgstu žiūrėti. Ir aš išeinu iš aikštės, aš padedu rūbiniai būcus ir mano futbolas tom pasibaigia. Tai aš negaliu pasakyti, kad tu turi ten, kaip išprotėjęs, ten jį mėgti, bet gal labiau, nežinau, tiesiog džiaugtis ir mėgautis tuo pačiu procesu. Tai turbūt tai. Man atrodo, kad šitas epizodas parodė, kad pinigai futbole tai ne tik kažkokie kontraktai, tai klaidos, gali būti disciplina, gali būti rizika, įvairūs sprendimai, išmoktos pamokos. Tai ačiū visiems, kad klausėt. Jei jums šitas epizodas buvo vertingas,
Tai prašau pasidalinkit su kitais ir ačiū tau, Edvinai, kad atėjai. Ačiū už kvietimą. Oi, vienoj pozai. Pavargai?